Labas rytas. Dabar po 5:20 važiuojam į Tūsą minėtą. Dabar įmam pakeleivės dar. Supralais pavasariškai, kaip parašyta buvo dreskodas, kad turi būti pabudimas. Pasakyk labas rytas žiūrovas. Labas rytas žiūrovai. Taip, artėjom link tikslo jau. Kaip tu laikais? Puikiai. Važiuosim? Pirmą. Vypšytis. Nu va, jau Tūsas prasideda. Kas įdomi, kad čia tūsinasi visi blaivūs žmonės. Tai va čia unikalus atvejis, kai šoka daug blaivių žmonių ir visiems linksma. Nėra jokių užsiparinusių ten. Nelaukia, kol alkoholis duos į galvą. Visi tas sopimai ir tūsinasi. Kai žmogus truputį pradeda klasiškai augti, tai tada jam atsiveria nauji horizontai, kad jis gali padaryti daugiau, negu jis darė paprastą savo gyvenimą. Nes tada dingsta visus ribos ir tu daraisi toks beribis, tau viskas įdomu. Nėra jokio išankstinio nusistatymų. Tiesiog imi ir darai. O kai nėra išankstinių nusistatymų, tai automatiškai viskas bus ledas. Čia negali būti blogai. Ar visi matėt, kada nors tokius reikalus? Aš matydavau anksčiau tik 7 valandą ryto, kada reikdavo varyti namo po nakties. Bet dabar mes tai darom iš ryto, grįžtam visi atgal, pasiruošę atgal pradėm. 3, 2, 1 ir... Visai nesenai, kelios treniruotės ir tas rytelis vakarėlis, tai galvoju, ne tikrai neisiu. Aš visą savaitę buvau nusiteikusi, aš neisiu kategoriškai, noriu išsimiegoti, ryte vaikai darželis ir taip toliau, bet kažkaip vakar taip toks į galvą iššūkis, o kodėlgi ne, o kodėl neisiu, o gal reikia savo tokį challenge pasidaryti. Ir atsikėliau, ir atėjau, ir labai patenkinta, labai smagu. Aš senai taip gerai nesijaučiau, aš tikrai nesijaučiu, kad tokia laiminga. Dažnai vakarėliuose jausdavausi nepritapusi ir pirmą kartą jaučiuosi pritapusi. Ir esu su žmonėm, kur jaučiu, kad mus jungia viena harmonija ir mes visi esame bendraminčiai, dėl to jautiesi atsipalaidavęs ir nerealiai. Wow. Nerealiai! Super!
smagu. Dar dalyvausim būtinai, kiekvieną dieną kelsimės 5 ryto. Nepažadu, bet turbūt taip ir bus. Ką tik žmogus sumelavo, bet vis tiek nuotaika gera. Aišku, buvo vertas iškelt 5 ryto. Vienas iš smagiausių dalykų, kuris šiandien atsitiko. Nu va, baigėsi jau ir tūsas. Grįžtam namo, bet čia kas į darbą, kas namo. Bet gaunasi, kad čia gaunasi toks pasikrovimas energijos čia gavosi. Net taip, jeigu 5 rytą aš atsikėlęs, tai man čia labai yra pozityvus užsiėmimas. Tai jeigu nors prieš darbą kiekvieną kartą būtų po valandą su visų kolektyvu toks mini tūsas, tai manau labai teigiamai ir rezultatus darbo įtakotų toks reikalas. O šiaip, įspūdžiai geri, daug labai gražių merginų, labai apsuko galvą man. Tas visas grožis, dekoracijos visai fainas, žmonės šilti, šypsosi visi, draugiški. Žmonės į akis net žiūri. Tokią kompaniją, kokia ten buvo, galima kviesti bet kur, nes matosi, kad su jais būtų įdomu, nesvarbu, kurioje vietoje, į kokį nori renginį. Verta keltis 5 ryto, nuvažiuoti ten, tiesiog, kad išeiti iš kasdieninės tokios matricos, kur viskas tą patį per tą patį. Ir tiesiog pamatyti, kad dar yra linksmų žmonių, dar yra blaivių žmonių, kurie nori linksmai gyventi ir gyvena. Ir labai džiugu, kad yra tokių žmonių ir džiugu, kad mes prisijungiam prie jų. Šiaip labai patiko, atmosfera buvo labai faina, žmonės labai draugiški, visi šypsosi, labai patiko tai, kad buvo didelis amžių skirtumas, nes buvo ir tokių vyresnių žmonių, ta prasme, virš PM, gal iki šiam, ir buvo labai jaunų vaikų, kai kurie su vaikais su savo buvo, tai va, tas labai patiko, kad nebuvo jokio skirtumo, ar tu jaunas, ar tu vyresnio amžiaus, gali ramiai savo su visais kartu tūsintis, nieks į tave kreivai nežiūrės. Tai va, šitas patiko. Patiko, kad buvo sveikas valgis, taip užkandžiai, kažkokie gėrimai, be alkoholio. Parodo, kad tam, kad linksmintis ir gerai jaustis, nereikia išgert. Na bent jau tiems žmonėms, kurie buvo ten. Tai va, prisijunkit kitą kartą, pažiūrėsit kaip tai.